Ar kaip sakykit, kad ne, kreivai nėra. Na va, tai dėsiu ir į filmuką. Paskui dalį iškirpsit jo. Labą dieną visiems susirinkusiems garbiems svečiams. Pirmosios žinios apie Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje gyvenančius totorius siekia dar 14 amžių. Totoriai laikomi viena seniausių etninių mažumų Lietuvoje. Mūsų didįjį kunigaikštį Vytautą totoriai labai gerbė, pripažino jį savo geriausių chanų, prisimindami aukso ordos laikus. Paskutinį Vytauto gyvenimo ir valdymo dešimtmetį totorių migracija į Lietuvą vis augo. Jis, Vytautas, įžengusiems į šie žemes, pasakė, kad šis smėlis, šis vanduo ir šie medžiai yra mūsų visų. 1520 metais Žygimantui I rašė totorių. Atvykę į LDK ir ištikimai eidami karinę tarnybą, totoriai būdavo apdovanojami žemėmis ir kilmingųjų privilegijomis. Jiems buvo leidžiama pasistatydinti mečetės. Šiemet sukanka 700 metų nuo pirmosios Lietuvių sąjungos su totoriais sudarimo. Per šiuos šimtmečius totoriai ir lietuviai nuėjo ilgą bendrą kelią, kūrė unikalų kultūrinį paveldą, puoselėjo abiejų tautų sambūvį. Lietuvos žemė ir valstybingumo idėja tapo totorių savastimi. Norėdamas pažymėti šią prasmingą sukaktį, Lietuvos Respublikos Seimas šiuos 2021 metus paskelbė Lietuvos totorių istorijos ir kultūros metais. Ta proga šiandieną atidengiama memorialinė lenta žyminti išskirtinės Kauno miesto dalies totorių priemiesčio vietą ir vienas iš svarbiausių akcentų – Kauno miesto gynybinės sienos totorių vartų įamžinimas. Miesto gynybinėje sienoje buvę totorių vartai dar kartą primena, kad nuo Lietuvos didžiųjų kunigaikščių laikų totoriai saugojo valstybės ir miestų sienas. Jie buvo ištikimi gynėjai, prisidėję prie Lietuvos kultūrinio identiteto kūrimo. Šios dienos renginyje dalyvauja ministrės pirmininkės patarėja kultūros klausimais daktarė Gabrielė Žaidytė, kultūros viceministras Rimantas Mikaitis, tautinių mažumų departamento prie Lietuvos Respublikos vyriausybės direktorė Vida Montvidaitė, Kauno apskrities totorių bendruomenės komiteto pirmininkas Kęstutis Zenonas Šafranavičius, Kauno miesto savivaldybės tarybo švietimo ir kultūros komiteto pirmininkė Jūratė Norvaišienė. Taip pat paveldo saugininkė Diana Varnaitė. Šį renginį pradeda etnografinio ansamblio Efsane solista Elvina Čiurliu. Krymo totorių kalba padainos dainą Jos man, mylimasis. Aglama
žodis suteikiamas Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos viceministrui Rimantui Mikaičiui. Labą dieną visiems šio renginio dalyviams, kauniečiai, miesto svečiai. Iš tikrųjų, minėdami Lietuvos totorių istorijos ir kultūros metus, minėdami kunigaikščio Gedimino ir totorių sąjungos 700 metų jubiliejų, mes be abejo prisimename ir bendrą lietuvių ir totorių kovą prieš kryžiuočių ordiną. Mes turime prisiminti ir aktyvų Lietuvos totorių dalyvavimą visose kovose už Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Kaip sako Kauno totorių bendruomenės pirmininkas, totoriai yra dideli Lietuvos patriotai. Bemaž kiekvienoje totorių šeimoje, jų namuose ant sienos kabo Vytauto didžiojo paveikslas. Totoriai, totorių bendruomenė susiejo savo gyvenimą su Lietuva, tapo jos istorijos dalimi ir šiandien mes čia susirinkome įprasminti, paženklinti istorinę vietą, totorių vartus, totorių priemiesčio vietą arba totorių kvartalą, čia atidengdami šią atminimo lentą. Ta proga noriu padėkoti Lietuvos totorių bendruomeniai, Kauno totorių bendruomeniai už veiklą, už aktyvumą, už iniciatyvumą, už pastangas puoselėjant Lietuvos istoriją. Ačiū Jums. Žodis suteikiamas Kauno miesto savivaldybės tarybos švietimo ir kultūros komiteto pirmininkei Jūratei Norvaišienei. Labą dieną visiems. Pirmiausia, mero vardu noriu perduoti šilčiausius linkėjimus totorių bendruomeniai ir šiandien pasidžiaugti šiuo įvykiu. Ir yra tokia garsi frazė: tauta, kuri nežino savo praeities, neturi ateities. Ir tai, kad mes įamžinam mūsų tautos draugystę su totorių tauta, kuri tęsiasi jau nuo Gedimino, Algirdo ir Kęstučio laikų, ir ypatingai jinai sustiprėjo Vytauto didžiojo valdymo laikais, kada jisai pasikvietė totorių karius, kurie garsėjo savo narsumu, sugebėjimu gerai valdyti arklį ir ginklą, ir kurie visada dalyvavo visuose Lietuvos mūšiuose. Gaila, kad yra tik Žalgirio mūšytas pabrėžta, o dar buvo eilė N mūšių, kuriuose labai sėkmingai Lietuvai padėjo totorių tauta. Ir tą progą mes labai džiaugiamės, sveikinam bendruomenę ir džiaugiamės, kad Kaune, kuris yra tikrai draugiškas miestas visom tautom, kad būtent vat, atsirado šitas priminimas apie mūsų istoriją. Ačiū, mes prašom. Žodis suteikiamas Kauno apskrities totorių bendruomenės ilgamečiui pirmininkui Jonui Ridzvanavičiui. Labą dieną, susirinkimo mitingo dalyviai. Reikia pasakyti, kad Kaune totoriai gyveno nuo 15 amžiaus. Kaunas buvo toks svarbus punktas kryžiuočių kelyje į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. O tokiose vietose ir apgyvendindavo totorius. Kai kurie tokie dar papildomai faktai rodo, kad
čia gyveno totoriai tada. Reiškia, 1452 metais sumuštas Aukso ordos chanas Seit Achmedas atvyko į Lietuvą pas karalių Kazimierą. Nu, jis buvo iš pradžių priimtas pagarbiai, kaip, reiškia, svetimos šalies, reiškia, vadovas, bet paskui kažkas tai išėjo, kad jis buvo suimtas ir įkalintas iš pradžių Vilniuje, o paskui Kaune. Kaune, suprantat. Ir jis čia gana greitai mirė. Tai va, vienas toks faktas, kad čia galėjo būti totoriai jau. Dabar kitas faktas, tai 1502 metais Aukso ordos chanas vėl Šach Achmedas buvo sumuštas ir tada, reiškia, nuo tada Aukso orda nustojo egzistuoti. Chanas Achmedas atvyko į Lietuvą, tiesą sakant, į Kijevą ir prašyti karaliaus Aleksandro tuo laiku, reiškia, karaliausio šitą Lenkiją ir buvo didysis kunigaištis, Lietuvos didžiosios kunigaištystė, prašyti pagalbos. Reikalas tas, kad tarp Aukso ordos ir Lietuvos didžiosios kunigaištystės buvo galiojos tarpusavio pagalbos sutartis. Ir pagal tą sutartį, reiškia, jis prašė pagalbos. Tačiau po tam tikrų peripetijų, ten jo apkaltinimu, reiškia, jis buvo suimtas, taip iš pradžių kalėjo Kijeve, paskui Vilniuje ir pagaliau Kaune. Kaune faktiškai jis buvo toks garbės svečias. Ir Kaune jis pragyveno daugiau kaip 20 metų. Tai va, tokie faktai rodo, kad jau 15 amžiui, pradžioj 16 amžiaus, reiškia, čia gyveno totoriai. Dabar totoriai gyvendami miestuose, jiems būdavo skiriama tam tikra teritorija, paprastai miesto kažkur tai priemiestyje kompaktiškai gyventi. Nu ir jie ten gyveno. Dabar totorių gyventas tokias teritorijas lenkiškai buvo vadinami taip truputį keistai. Tatarski konės lenkiškai. Tada buvo, reiškia, lenkiškai buvo kalbama. Taip, reiškia, tatarski konės. Tai jeigu išvertus, tai totorių galas, totorių pakraštys, va galima, nu, priemestis. Nu ir reikia pasakyti, kad tokius totorių priemestis Lietuvos didžioji kunigaištystai turėjo daugelis miestų. Reiškia, pavyzdžiui, nu, Gardinas, taip, Naugardukas, Minskas, Vilnius, taip. Tarp kitko, Vilniuje toks totorių priemestis yra, buvo šitas, šitas, jo, Lūkiškės, Lūkiškių kaimas. Kai dabar, dabar jau ten centras. Dabar centras, kai kam pasakai, kad va šičia buvo totorių gyvenama vietovė, tai pradeda netikėti, negali būti, sako, čia centras. Bet tai buvo. Nu, o Kaune totorių priemestis buvo šičia. Nu, čia iš tikrųjų miestas buvo nedidelis, apribuotas tarp Nemuno ir Neries upių ir miesto sienos. Va. O miesto sienos fragmentas, reiškia, už šitų namų yra. Taip kad va, visas Kaunas buvo tada va, toksai. Ir ši čia buvo priemestis. O toliau prie Nemuno, reiškia, tęsėsi Skavų kaimas. Skavų kaimas. Nuo miesto sienos iki Karmelitų bažnyčios maždaug. A į kairę pusę va ši čia, reiškia, kaimas su keistu pavadinimu. Kartofliškė. Gal ir ne visiems turbūt žinoma net. Nes dabar iš tikrųjų šį čia centras. Tai va. Dabar miesto sienoje jau 17 amžiaus pradžioje minimi trys vartai. Tai Vilniaus vartai, kur vedė pagrindinis kelias į Vilnių, prie gaisrinės dabartinės. Antrieji vartai šį čia, totorių vartai.
ir treti vartai prie Neries Panerio vartai. Tai va, totorių vartus, reiškia, saugojo ir gynė čia gyvenantį totorių. Totoriai čia turėjo taip pat savo mečetę, kuri sudegė 1795 metais. Pagal vienus šaltinius, pagal kitus šaltinius, kad 1812 metais. Kur dabar tiksliai šita vieta yra, nelabai aišku. Sakoma buvo, kad prie Nemuno, prie upės, prie Nemuno, tai matyt kažkur tai tenai. Dabar taip pat, reiškia, totoriai turėjo savo čia kapinės. Skavų kaime tada, reiškia, už miesto sienos. Skavų kaime. Dabar tai kvartalas tarp Mickevičiaus ir Daukanto gatvių. Tarp Mickevičiaus, reiškia, ir Daukanto gatvių. Nuo Kestučio gatvės link Nemuno pusės. Šiek tiek link Nemuno pusės. Šitos kapinės buvo panaikintos apie 1850 metais, kai čia miestas plėtėsi. Ir tada buvo totoriams suteiktas kapinėms sklypas prie dabartinės mečetės. Bet 19 amžiaus viduryje miestas čia stipriai plėtėsi ir atsirado gatvių tinklas, koks dabar yra. Reiškia, Laisvės alėja, Kestučio gatvė ir visos šoninės gatvės atsirado. O šita gatvė buvo pavadinta Didžioji Totorių gatvė, rusiškai Balšaja Tatarskaja ulica, matot, buvo Rusijos imperija šičia. Taip? Ir Poškos gatvė buvo tada vadinama, reiškia, Mažoji Totorių gatvė. Šitų gatvių pavadinimai pakeisti po Pirmo pasaulinio karo. Tada apie 1930 metų tus buvusi Ūkio gatvė pervadinta į Totorių gatvę, kur prie mečetės dabar yra Totorių gatvė. Tai va, tai tokie dalykai. Dabar reikia pasakyti, kad nežiūrint to, kad totoriai čia ilgai gyveno, bet jų skaičius nelabai didėjo ir netgi kartais mažėdavo. Kodėl? Todėl kad gyveno kitų tautų apsuptyje, buvo dažnos mišrios vedybos, o vaikai tokiose mišriose šeimuose jau kaip taisyklė būdavo ne totoriai. O praeidavo kelios kartos ir iš vis jau nežinodavo, ar kažkas tai girdėjo, kad kažkoks tai protėvis buvo totorius. Va taip. Reikia tai ir todėl bendruomenė nedidėjo. Taip, reikia pasakyti, kad į miestus kėlėsi totoriai iš tokių vietų, kur kompaktiškai gyveno Lietuvoje. O tokių vietų buvo. Į Kauną kėlėsi paprastai totoriai iš Alytaus rajono. Ypatingai daug atsikėlė pokaryje. Dabar, ką čia noriu dar pasakyti? Apie sovietinius laikus. Reiškia, sovietiniais laikais apie totorius mažai kas kalbėjo. Ir netgi žmonės nežinojo, kad ar čia gyvena dar totoriai, ar negyvena. Kartais kiti sakydavo, kad jau čia pas mus totoriai negyvena. Tai va, malonu, kad atgavus nepriklausomybę, vėl žmonės čia pradėjo domėtis, reiškia, savo Lietuvos buvusią, reiškia, istoriją šitom čia gyvenančiom tautom, va, totoriais tame tarpe.
Nu, kaip čia jau daug kas kalbėjo, kad tikrai totoriai daug pasižymėjo Lietuvos istorijoje ir daug, reiškia, prisidėjo prie jos gyvenimo. Šie metai, kaip čia buvo jau irgi kalbėta, paskelbti Lietuvos totorių kultūros ir istorijos metais. Nu, tai ta proga, kad sukako 700 metų nuo pirmo totorių paminėjimo metraščiuose, reiškia, apie totorius. Tai va, 700 metų. Nu ir ta proga, Kauno miesto savivaldybė nutarė įamžinti šį čia buvusių, reiškia, priemiesčių ir vartų atminimą va šitą lentą. Nu, o šitos lentos įrengimo, projektavimo rūpinosi Kauno kultūros paveldo skyriaus vedėjas Saulius Rimas su kolegomis, su skyriaus kolegomis. O įrengė lentą Kauno įmonė Akmenlyta. Ačiū visiems. Dėkojam visiems. Ačiū. Dėkojame pasisakiusiems svečiams. Dabar atminimo lentą atidengti kviečiami ministrės pirmininkės patarėja kultūros klausimais Gabrielė Žaidytė ir Kauno apskrities totorių bendruomenės pirmininką Kęstutį Zenoną Šafronavičių. Dėkojame visiems susirinkusiems svečiams ir dabar kviečiame į Karo muziejų 14 valandą vyks parodos atidarymas. Čia netolikas, nekauniečiai. Visi kartu nueisime. Dėkui visiems. Dalimis. Vieną dalį, kitą dalį. Keletą padarykit. Ir nuotrauką galima.